tai mes negelbėjom, mes faktiškai patikrinom galimas nelaimės vietas, naras patikrino ir pasroviui patikrinom upės vagą vizualiai. Kiek tik buvo įmanoma iki pat Panevėžio miesto, nu, sakykime, iki Pajuostės. Tai čia atstumas yra nemažas, vizuališkai patikrinom, padėjo mum ir policija. Centras 3, Liepa 21. Kol kas nerastas vaikiukas. Kol kas rezultatų nėra. Kokios versijos keliamos? Dėl versijos tikrai nieko negaliu pasakyti. Paprasčiausia, gavom pranešimą, reagavom, stengiamės padaryti tą, ką galim. Supratau. O dėl versijos jau nieko nepasakyti. O šiaip upė, žiūrim, vanduo pakilęs, ar ne? Taip, taip, vanduo pakilęs nuo praeito rudens, nes kaip vandens lygis pakilo, kažkiek žiemą buvo sumažėjęs, dabar kadangi polaidus vėl pakilo. Srovė tikrai yra nemaža, šitai upė nebūdinga, bet kokios sąlygos yra tokios. Vaikiukas tiesiog galėjo įkristi šalia namų čia į tą upę. Kaip ir sakiau, gavom pranešimą, stengiamės padaryti, ką galim ir tikrai versijos šiukai nepasakysiu. O šiandien tęsti darbus jau nebeišeina? Šiandien, kiek įmanoma, padarėme. Dabar kolegos iš policijos dirba savo darbą ir aptarėm. Šią dieną yra paieškas kaip ir matrūkų. O rytoj kaip? Rytoj matysim, bus kažkokie tai rezultatai ir tada bus sprendimas. Bet gali tekti ir toliau kažkur ieškoti kūno, vat, nuneštos srovės ar kaip, jeigu jau kalbam, tarkim, apie... Tikrai šiuo metu negaliu pasakyti, sakau, bus apibendrinti rezultatai ir priimti sprendimą ir tada bus matyti. Tai čia kelias valandas truko paieškos, ar ne, vandenyje? Netgi daugiau negu kelias valandas, dabar tiksliai negaliu pasakyti, bet tikrai čia tikrai daugiau negu kelias valandas, nes buvo nuplaukta tikrai nemažas upės atstumas ir vizualiai tikrinta, policija tikrina, gyventojai. Stengiamės kiek įmanoma tokiam sąlygam ką padaryti ir stengiamės padaryti. Iš tikrųjų išgyventi, tarkim, tokiam šaltam vandenį, taigi čia jau... Nu tai patys suprantam, kokia yra situacija.